Pirmus du sausio dešimtadienius žemę dengęs baltas sniego patalas ne tik džiugino akis, bet ir suteikė džiaugsmo žiemos pramogų gerokai išsilgusiems vaikams ir suaugusiems. Po 35 metų pertraukos atsistojau vėl ant pačiūžų. Kodėl tokia pertrauka buvo? Todėl, kad kada sugalvoju pirkti, taip visą laiką atleidžia ledą. Niekada visą laiką neprisiruošdavo, 10 metų neatsimenu tokios gilios žiemos kaip šiemet. Vis kažkaip galvojau, vienais metais net įsigijau pačiūžas ir gražinau, kadangi pradėjo lyti. O šiemet labai džiaugiuosi. Džiaugiuosi, kad pagaliau vieną kitą sutvarkė ledą, yra kur pačiūžyti. Laukiam, kada bus kitas įrengtas. Tikrai labai faina, džiugu. O sakėkit, kad pačiūžas Panevėžyje įsigyti nebuvo sudėtinga? Sudėtinga buvo, kada aš sugalvojau jau, buvo išmeros išpirktos ir teko pirkti ne moteriškos, o vyriškos. Bet tai labai patenkinta, kad nors tokias gavau. Viskas buvo išpirkta šiemet. Su pašikniukais. Aš tai iš viso apie nieką. Jeigu labai greitai čia, pažiūrėjau, noriu čiuošti, tai čiuožiam su pašikniukais, o jeigu, pažiūrėjau, nenoriu labai greit, taip lėčiau arba tiesiog paprastai nusileisti. Aha, tiesiog atsisėdė ir nučiuožė. O nesušalat? Na, tai. Ne, bet tai. Gali į kojas prikristis, negu ištirpti. Daug žmonių ir miškuose, ir kepa, aš lygus dešelės čia užas su vaikais, tai nežinau, sakau, kas jau tikrai tuo metai iš metų mėgaujasi žemos malonumus, tas ir mėgaujasi. Tai o kas ne, tai sėdi namuose prie televizoriaus kotletais. Kalendorinė žiema dar nesibaigė ir tikrieji žiemos pramogų mėgėjai laukia, kada šalčiai vėl sugrįš. Tačiau jau dabar prekybininkai pripažįsta, kad šiemet žiemos prekių pardavimai ženkliai šoko į viršų. Maksima duomenimis per pirmąsias sausio mėnesio savaitės parduotuvėse parduota beveik 28,5 tūkstančio žiemos sporto ir laisvalaikio prekių. Palyginimui, per pirmąsias praėjusių metų sausio savaitės šių prekių parduota kiek daugiau nei 4 tūkstančiai. Šita žiema pažėrė staigmenų, manau, kad ir žmonėms, ir mūsų prekybininkams, todėl, kad, na, kad ir kaip planavome tą žiemą, kad ir kaip tos žiemos laukiame, tokios paklausos žiemos prekių, na, tikrai nesitikėjom. Ir vat iškritus sniegui ir šalčiam laikantis jau nebe vieną savaitę, žiemos prekių populiarumas išaugo 6 ir daugiau kartų. Pačios populiariausios yra įvairios čiužinės, rogutės, na, tai daugiau vaikams skirtos žiemos pramogos. Gal kiek labiau nustebino išaugęs net 10 kartų pačiūžų populiarumas, na, tai vėl rodo, kad žmonės Lietuvoje vis labiau susidomi galbūt šią pramogą, net šiuo sportu. Ir tikrai renkasi čiuožinėti ne tik uždarose arenas, bet matyt bando ir čiuožinėja ir ant vandens telkinių užšalusių. Ir aišku, auga populiarumas gal kiek mažiau ir įvairaus slidinėjimo inventoriaus. Ir tuo pačiu, gal kiek naujesnė tendencija, tikrai ne pačių pigiausių, bet šiek tiek brangesnių, vidutinės ir aukštesnės kainos žiemos prekių. Čiuožinės, rogutės bei dailiojo čiuožimo pačiūžos šiemet puikavosi populiariausių žiemos prekių viršūnėje. O jų pardavimai viršijo prekybininkų lūkesčius, todėl kai kurioms parduotuvėms teko papildomai užsakinėti žiemos prekių, kad patenkintų klientų poreikius. Maxima LT duomenimis, nuo spalio mėnesio pradžios, kai buvo pradėta prekiauti žiemos sporto ir laisvalaikio prekėmis, jų parduota beveik 3,5 milijono vienetų. Panevėžiečiai net ir atšilus orams žiemos inventoriumi galės sėkmingai naudotis. Jau netrukus duris atvers dengta ledo arena, kurioje čiaužyti bus galima iki oro temperatūra pasieks 10 laipsnių šilumos.